Sveiki, mano vardas Deividas ir šiandieną su jumis norėčiau pašnekėti apie savo motociklą ir jo modifikaciją. Taigi, tai yra mano motociklas, Kawasaki ZX6R, 2-3 metų, 636 kubatūros, liaudiškai vadinama Britva. Aišku, gatvėje jūs esate įpratę matyti ją su plastikais. Kiekvienas raideris turi savo niuansus, tad aš plastikų nenaudoju, nes man važinėti taip yra patogiau. Pradedant kalbėti turbūt apie vairą, tai matote, kad jis nėra standartinis. Kai kurie raideriai važinėja su kliponais, aš renkuosi Fat Barą, kas yra nuo krosinių, kurį įsigėjau Fast MX, tai motociklų dalių parduotuvė su tikrai plačiu asortimentu ir už labai gerą prieinamą kainą. Ir kaip matote, čia viskas yra originaliai, visi laikikliai, tiesiog vairas yra pakeistas. Čia vairo pusėje jūs esate įpratę matyti vieną ilgesnį rankenėlę, sankabos. Pas mane yra dvi, yra sankaba ir galiniai stabdžiai. Sankabos rankenėlė naudoja Easy Clutch iš Rusijos, This Side Up, jinai yra su goliu, kas yra daug lengviau maigyti vienu pirštu, nes kito piršto mums reikia maigyti galiniams stabdžiams. Galiniai stabdžiai yra nuo Yamaha R6, priekinių stabdžių, tiesiog rankinėlę mes apsukam ir naudojam galiniams stabdžiams, pravedam šlangelę iki pat galo, bet apie tai papasakosiu daug vėliau. Toliau motociklo priekį yra viskas standartinė, diskai, suportai yra standartiniai, o šakės irgi. Dar norėčiau pašnekėti apie Fast MX, jog jie ne vien prekiauja dalimis, bet ir atlieka amortizatorių techninę priežiūrą. Kai nusipirkau motociklą, mano priekinė šakė, matau, šitoj pusėj buvo, štokelis buvo įrėžtas. Kur tik važiavau, visi sakė, kad to sutvarkyti neįmanoma, tiesiog leis ir vėl tu išvaisysi tam pinigus, bet aš susisiekiau su Fast MX. Jie priėmė mano iššūkį, jie apsiėmė to padaryti ir jie man įrodė, jog jie yra patys geriausi Lietuvoje. Tepalai nebėga. Neturiu priekaištų, susidoroju su to iššūkiu tikrai puikiai ir jeigu jūs turite bėdų su amortizacija ar kažkuo, aš tikrai nuoširdžiai siūlyčiau tik Fast MX komandą. Taigi, tęsim toliau. Čia yra kreškiai, kas lietuviškai vadinami apsauginiai lankai. Jų paskirtis saugoti mano variklį, pagrindė jo dangtelius, nes jeigu padarysiu bum, padarys išbėgau ir tiesiog, kaip žinote, motociklas be tepalo nevažiuoja. Yra trys pagrindiniai taškai, tai yra rėmas, variklio galva ir apatinis sustiprinti standumui, jo lankai neįdėtų, bet kas pasikoje kenčia dėl to rėmas, kaip matote, rėmas įtrūko tik neseniai, tad per žiemą darysiu kitą, kaip ir sakiau, papasakosiu apie tai vėliau. Variklis yra visiškai standartiškas, nieko nėra jam keista, tik tai davirinau šiokį tokį štokelį sankabą, jog būtų dar lengviau maigyti sankabą. Originaliai jis yra kiek didesnis, aš jį trumpinau ir dėjau mažą bakelį nuo kito motociklo, jog kritimo atveju jisai nesuluštų arba kitaip krentant originalus bakelis turbūt užvirstų ant manęs, pridegintų kokią koją ir būtų kepta šlaunėlė. To nenorėjau, tai dėl to pasidariau būtent trumpą duslintuvą, kas ir man patogiau ir šiaip yra gražiau. Toliau kalbant apie galinį laikiklį. Judam tolyn. Taigi, čia yra galinis motociklo ratas. Pakalbėk, kiekės manau. Ir, na kągi, judame tolyn. Matome galinį motociklo ratą. Jo paskirtis yra suktis ir stabdyti. Kiekės manai čia ta? Gal galima autografą? Galinė stabdžių sistema yra kiek nesandartinė, du dideli suportai nuo 2003 metų Kawasaki, jie lygiai tokie patys. Galinis stabdžių diskas taip pat yra dėtas nuo Kawasaki 2003 metų priekio, tik tai viduriai yra perdirbti, jog įsistatytų ir tiktų prisukti prie galinio rato. Šis atlieka kojinio stabdžio funkciją, šis atlieka rankinio stabdžio funkciją, jis yra vestas iki pat mano rankinos, kaip įrodžiau ir šnekėjau apie tą rankinėlę. Laikiklį įsigijau bistand.com ir kaip matote, turiu dar vieną papildomą vietą suportui. Ilgiau ir aršiau važinėjant stabdžiai pasidaro kiek neefektingi. Darysiu dvigubą ir stabdžiai bus daug aštresni, daug didesnė negu standartinė. Praeitus du sezonus važinėjau su 60 dantukų žvaigždė, bet šiais metais grįžau prie 64. Nes greičio dėžės perdavimas į galinį ratą yra daug aštresnis ir kas išties tenkina mano poreikius. Toliau kalbant apie... Kas čia dom yra? Tai čia yra galiniai pakojai. Jie nėra aliuminiai. Jie padaryti iš metalo, jog sukantis ratūrą nių atsistot galėčiau beveik pilno savo svorių ir nebijosiu, jog jie nuluš. Kita vieta yra ta, kur mano kojas praleidžia pagrindinį laiką, tai aliuminis laikiklius mečiau lauk ir dėjau metalinis, jog tai būtų daug tvirčiau ir standžiau. Ok, spidometras ant stantinio moco, kam jisai? Tai yra lengvas paaiškinimas, jog aš perimatau savo apsukas ir galiu stebėti motociklo temperatūrą, jog jis neperkaistų. Daugiau paskirties jisai neturi, nes greitai rodo netikslų, kadangi motociklo
greičio daviklis stovi greičio dėžiai, o žvaigždė mes pakeitėme didesnį, tad greitis nėra tikslus. Toliau, šnekant apie motociklo baką, jisai, matote, yra išties smarkiai įlenktas. Jog man patogiau būtų atlikti triukai, tai kaip sėdėjimas ant motociklo bako ir sukimusis ratu ant vieno rato, atsistojimas ant bako ir tam dėjome gripą, jog šikna nenuslystų ir neatsidurtų man galinės sėdynės. Kuro pilimo vieta, kadangi bakas buvo suplaktas, tai viską pjovau ir dėjau kitokį variantą įpilti kurui, kas yra daug lengviau ir nereikalauja... Nesuks. Keičiau irgi nei standartinis, bakas buvo suplaktas ir reikėjo kažką sugalvoti, būtų patogiau atidarinėti, nereikėtų roktelio. Tad pasidariau būtent tai, kas yra išties patogiau ir labai lengvai pilti. Kalbant toliau... Ne, aš jos nepraperdžiau. Pjoviu skylę būtent tam, kad turėčiau kur padėti savo visą kūno svorį, važiuodamas ant vieno rato, atsispirti, nuo čia šokinėti ir panašiai. Kaip matote, ten yra keli varžtai. Tai pjoviu galinį plastiką, jo galėčiau įdėti crash barą. Jeigu motociklas perverstų ir panašiai nesulaužtų mano subframe'o, nesuplėštų sėdynės ir nelūžtų visi plastikai, tad jisai sugeria smūgius. Ir motociklo galas turėtų būti turbūt ilgesnis ant tiek, bet pjoviu plastiką, dėjau plokštelę, kaip ir minėjau, tam, kad didesniu greičiu ir labiau galėčiau užversti motociklą, braukti žiežirbą, dėl to plokštelė yra lygi. Kaip matote, raktelio čia nėra. Aš esu paslėpęs, jog stodamasis ant vairo, neužgesinčiau savo motociklą, netyčia su koja palietis raktelių, kaip sukdamasis gaičiai arba lipdamas į watchtoverį. Ir praeitą sezoną buvau pasidaręs motociklo starterio mygtuką būtent šioje vietoje, dėl ko turėjau keletą problemų, tai šokdamasis ant motociklo vairo paliesdavau starterio išjungimo mygtuką ir motociklas tiesiog užgesdavo, tad šį sezoną sprendžiau problemą ir savo starterio mygtuką padariau būtent šioje vietoje, kas yra daug patogiau ir man visiškai nemaišo važinėjimui, tad turbūt tiek apie mano motociklo modifikacijas ir apie patį motociklą. Tad ačiū tiems, kas žiūrėjot. Jeigu turit kažkokių klausimų apie mano motociklo modifikacijas ir tiesiog apie motociklą, nebijokit, rašykit į komentarus, aš į juos atsakysiu. Ir ačiū tiems, kas žiūrėjot, tad laikinkit, šėrinkit ir subscribinkit. Tiek šiam kartui, iki. Ir pala. Jūs matėt tą naują GoPro 7, ji išties nereali. Mano drebančiai rankai tai yra puikus variantas, nes stabilizacija yra nepakartojama. Tad norėčiau padėkoti labai Pro Maxui būtent už šią kamerą ir galimybę kurti video būtent su ja.